Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė. Ir trumpai apie reportažus, kuriuos mes jums parengėme šį kartą. Vakar vykusio tarybos posėdžio metu daugiau klausimų nei atsakymų. Didžiausias dėmesys skirtas aplinkosaugos problemoms. Raseinių kredito unijos ištiesta ranka vaikams. Uždirbai pasidalink, sakė valdybos pirmininkas Vincentas Macijauskas. Informacija apie pasikeitusią pensijų skaičiavimo tvarką. Respublikinė žiniasklaida ir mūsų rajono priskaičiavo prie rajonų, kurie geria fluorų persotintą vandenį. Tačiau pasidomėjus, situacija toli gražu nėra tokia gąsdinanti. Jei negali padėti, tai nekenk. Tai ko gero teisingiausia tarybos posėdžio metu pasakyta frazė. Jos autorius Raseinių garbės pilietis Alfonsas Petravičius, kurį rajono meras pasveikino 80-mečio proga. Ir tai ne vienintelis raseiniškis pagerbtas ir apdovanotas mero padėka ir gėlėmis. Asmeninį jubiliejų paminėjo Šiluvos seniūnas, tarybos narys Jordanas Kenstavičius. Tad tradiciškai, šventiškai pradėję eilinį 38 tarybos posėdį, mūsų krašto politikai ir savivaldybės tarnautojai kibo į darbus. Tiesa, šis tarybos posėdis buvo itin neskaitlingas, nedalyvavo net 5 opozicijoje esantys tarybos nariai. Apibendrinant svarstytų sprendimo projektus reikėtų akcentuoti porą, prie kurių svarstymo užtrukta ilgiausiai. Tad ir skambių frazių išsakyta daugiausiai. Kaip visuomet, kada yra priiminėjami strateginiai klausimai aktualūs mūsų rajonui, opozicija įtarė sąmokslo teorijas. Savivaldybės architektas pristatė sprendimo projektą dėl kreipimosi į vyriausybę dėl sklypų išregistravimo. Po šiuo sprendimo projekto pavadinimu Raseinių autobusų stoties ateitis, pasak skyriaus vedėjo, pateikus svarstyti šį sprendimo projektą tarybai ir gavus sutikimą bus kreipiamas į vyriausybę ir tikimasi leidimo perplanuoti teritoriją ir naujai suformuotus sklypus panaudoti kitoms reikmėms. Pristačius sprendimo projektą, opozicijos teiginiai vėl afera visų rajono gyventojų sąskaita. Jeigu tiesmukiškai pasakyti, aš įsivaizduoju, kad ant Raseinių žemės vėl yra rengiama nauja afera visų rajono gyventojų sąskaita. Kažkas nori greičiau įsigyti šitas teritorijas savo reikmėm, pasinaudojant visų rajono gyventojų sąskaitą. Taip, Jordanas Kenstavičius. Pasisakym. Aš suprantu, kad čia, kaip sakant, toksai kaip šou klubas gaunas. Jeigu šiandien kažką nori greičiau daryti, ar greičiau autobusų, ar greičiau daryti tam tikrus projektavimo, kad galima būtų daryti investicijas, statyti autobusų stoti, vėl tada tokiu atveju kažkas padeda šaukti, kad kažkas jau negerai daro, kažkas kokį interesą turi. Jeigu nieko nedaro, suprantat, vėl tada kaip mes atrodom, kaip mūsų autobusų stotis atrodo. Tai aš pagal jūsų tokius vaikščiojimus, tai niekad niekuomet nebus gerai. Nes jeigu darysi, bus blogai, jeigu nedarysi, vėl bus blogai. Aš galiu pasakyti, šito sprendimu ir taip toliau yra daroma viskas taip, Vaidai, kaip jūs ir sakėte, ko jūs norite. Kilus aiškinimosi bangai tarp mūsų vietos politikų teko įsikišti miesto architektui, aiškinant elementarią tvarką, tai yra įstatymus. Kitas ginčus sukėlė sprendimo projektas aplinkosauginis. Pagaliau net keletą kartų kviestas į rajono tarybos posėdį atvyko Kauno regiono aplinkos apsaugos departamento Raseinių skyriaus vedėjas Gediminas Tamašauskis. Pirmiausiai spręstas klausimas dėl savivaldybės lėšų skirimo likviduojant savavališkai užterštą teritoriją. Priėmus sprendimą, mūsų krašto savivaldybė įsipareigojo 30% skirti įgyvendinimui reikalingų lėšų. Kita dalis turėtų būti finansuojama iš aplinkos apsaugos ministerijos. Mūsų krašto politikai prieš pakeldami rankas pasinaudojo galimybę plačiau pasidomėti, kuomgi užsiima mūsų rajono aplinkosaugininkai, kiek jį realiai valdo situaciją. Mat pastaruoju metu klausimų daug, atsakymų iš aplinkosaugininkų beveik nulis. Yra teršiama, jau yra daugiau negu 4 metai, ar buvo užfiksuotas bent vienas teršėjas? Prašau, patikslinkit vietovę, apie kurią vietovę jūs išnekate. Apie klausimą taip pat 12, kuris yra įtrauktas. Aš nežinau, apie čia ne, tam darbotvarkė neparašyta, konkrečiai kokia čia vieta yra. Tai jūs klausėt pranešėjo Armando Moskus, ar ne? Pašešuvio kaimą, aš žinau šitą užterštą teritoriją, tai yra buvusių karvidžių teritorija, pažydėjų, kiek tik tai nustatom, visus fiksuojam, visus baudžiam ir įpareigojam nutraukti taršą, nutraukti neteisėtą veiką, taip kad... Ne, nebuvo, nes nebuvo konkrečiai įgauta jokio pranešimo, kad šitoje vietoje kažkokie asmenys vat, būtent atvežė atlikas, išpylė ir... Taip, Jordanas Kenstavičius. Jūs pagal Macijausko
kreipimasi, kad yra užterštas tvenkinys, jūs paprasčiausiai tyrimus padarėt vandens ar ne, kiek jis yra užterštas ar ne, jeigu jūs negalėjot nustatyti, vis tiek vanduo, tai jis vandenį galėjo tyrimus paimti? Ne, vandens tyrimų nepaėmėm. Kodėl? Dėl to, kad nematėm reikalo, nes nenustatėm taršos šaltinių. Tai bendru sutarimu buvo nuspręsta po visos darbotvarkėje numatytų sprendimų projektų svarstymų vėl pabendrauti su vyriausiu mūsų krašto aplinkosaugininku. Toliau einamieji klausimai apsvarstyti gan taikiai ir vieningai. Rajono taryba laikinai Tibetygalos Maironio vidurinės mokyklos direktorijos pareigas paskyrė Danutė Jančiarienei. Pritarta skirti dotaciją Raseinių šilumos tinklams. Į tribūną buvo iškviestas šilumos tinklų vadovas paaiškinti apie centralizuoto šildymo situaciją Riogalos mieste bei Viduklėje. Raseinių šilumos tinklams gavus neigiamą atsakymą dėl europinių lėšų, taigi negavus norimo finansavimo, šiandien nuspręsta Riogalos mieste statyti mažesnio galingumo katilą, mat pastaruoju metu, esant nemažiems šalčiams, esantis katilas pastoviai genda. Pasak įmonės direktoriaus, kol kas priimtas sprendimas statyti mažiau galingesnį ir naudotą katilą, protingiausias ir ekonomiškai efektyviausias sprendimas. Apsvarsčius darbotvarkėje numatytus sprendimų projektus į tribūną pakviestas Raseinių aplinkosaugininkų vadas. Mūsų rajono politikams yra kilę įtarimų, kad šis jaunas valstybės pareigūnas pirmiausia nelabai kontroliuoja situacijos, antra užsiima politikavimu. Pats vedėjas atsakinėdamas labai painiojosi. Rajono politikai, besidomėdami apie ekologinės nelaimės, mūsų krašte klausė, kodėl skirtingai pateikiama informacija. Prašau. Taip pat norėtume paklausti dėl kejienų, kur buvo būtent įsiliejus nafta, tai savivaldybė kainavo didžiulis pinigus, taip pat ir valstybė, 84 tūkstančiai. Ir kada buvo įvykęs šitas įvykis, Raseinių krašto televizija, jūsų klausė, ar jūs buvote informuotas, ar jūs žinojote apie būtent šitą užterštą teritoriją, jūs kaltę užvertėt ant seniūnų, kad seniūnai čia turi domėtis ir taip toliau. Tačiau giliau pasigilinus buvo savivaldybei gautas raštas 2010 metais ir jūs buvote informuotas, kad būtent Kejienuose yra šita bačka, tačiau du metus nieko nesiemėte, jokių veiksmų neatlikote, savivaldybė jokio rašto atgal neatrašėte ir tai buvo išleista, manau, kad jūsų aplaidumo darbe. Išleis 84 tūkstančiai valstybės ir mūsų savivaldybės pinigų. Rajono tarybos narys Jordanas Kensavičius paklausė, kokia padaryta žala gamtai iš tikrųjų, o ne kuri pateikta žiniasklaidoje. Kodėl jų įmonė negauna atsakymų, nors jau terminai ne tik atsuėjo, bet ir seniai praėjo. Tačiau mūsų rajono aplinkosaugininkas tik dievogojosi su politika nieko bendro neturintis ir jei būtų žinojęs, kad Raseinių vandenis pila nuotekas, būtų ėmėsias veiksmų. Jeigu aš viešai šitoj tribūnai atsakau, jeigu aš būčiau žinojęs, kad atlikos vežamos ir pilamos į gamtą, būčiau ėmėsis visų veiksmų, kad tą veiką nutraukti ir kad to nebūtų. Mūsų informacijos šaltiniai teigia, kad aplinkosaugininkai faktą, jog pilamos riebaluotos nuotekos fiksavo nuo birželio pradžios iki spalio pradžios. Sutikite, skamba keistai, juolab žinant, kad duobė, į kurią buvo pilamos riebios nuotekos, visiškai šalia medžioklės plotų, o aplinkos apsaugos vadovas aktyvus medžioklės mėgėjas ir medžiotojų draugas. Ir kas pasakys, kad mūsų rajone nėra juodųjų technologijų specialistų, PR meistrų, kurie bandydami būti gerais per tarybos posėdžius tyliai ramiai, viešai ginamus jaunus specialistus patys ir skandina. Uždirbai dalinkis, tokiais žodžiais Raseinių kredito unijos valdybos pirmininkas Vincentas Macijauskas pasveikino beveik 30 Raudonojo kryžiaus draugijos Raseinių skyriaus vaikų dienos užimtumo centro mažųjų lankytojų. Jau 5 metus gyvuojantis centras niekada nebūna tuščias. Dar taip neseniai glaudėsi senose ir šaltose patalpose, buvusios rajono vadovybės dėka, jie persikėlė į savivaldybės patalpas. Šviesu, erdvu ir svarbiausia šilta. Raseinių kredito unijos atstovai dienos užimtumo centre lankėsi norėdami padovanoti kompiuterį su visais priedais. Šita tokia jau, kur kas liečia vaikus, tai tokia pirma rimtesnė. Parama, tikiuosi, kad ne paskutinė. Aš vat būtent ir žadėjau klausti, ar ne paskutinė ir kalbant apie tokius dienos centrus, ar nesat ne tik bankininkas ir politikas, jūsų nuomonė kokia yra? Jie yra reikalingi, jų plėtra ar yra reikalingi? Jeigu vaikai renkasi, tai reiškia reikalingi. Jeigu jie gauna šiltas darbuotojas, kurios gali su jais būti,
tai aišku, jie ir bus, ir norės, ir tas ratas tikriausiai plėstosi. Nes vis tiek, jeigu šeimos yra blogos sąlygos, tai jie čia atranda geresnės sąlygas, jeigu jie ateina. Jeigu būtų blogos sąlygos ir atvirkščios darbuotojas, kurios atstumenčios, kaip sakyti, tai jie neįtų. O jeigu jie sąlygas randa geras, aišku, tokias reikia palaikyti. Čia ir darbuotojas, kiek jis išnekėjom, dirba taip, kaip labdaros, sakykime, visuomeniniais pagrindais. Tai atiduoda dalį savo širdies ir sveikatos ir laiko. Tai tik sveikinti reikia tokius dalykus. Kaip be būtų keista, tačiau Raudonasis kryžius paramos ir labdaros gauna daugiau iš Vokietijos, iš Norvegijos, nei iš Lietuvos. Mūsų krašto dėmesys šiems vaikams, čia dirbantiems, kol kas labai nedidelis. Iš tikrųjų, galbūt nėra tiek daug verslininkų Raseiniuose, aš negaliu pasakyti. Pastoviai mums talkina švenčių progomis Norvelita ir savininkai Kenstavičiai. O daugiau tokių, kad paramos didesnės mes tai tik iš tikrųjų nesulaukėme. Aišku, nelabai drįstame, galbūt ne iš tų esame, kur labai eitume ir prašytume. Va, išdrįstame kreiptis į kredito uniją, kur iš tikrųjų nustebino mus savo tikrai puikia dovana ir didelė dovana. Mes iš tikrųjų labai laukiam, kad kas nors ateitų, padėtų, pagelbėtų mums. Mums iš tikrųjų reikalingi ne tik tai, ne tik materialinė parama, mums reikalinga ir parama darbui su vaikais, savanoriai, kurie ateitų, šiek tiek padėtų. Raseinių kredito unijos valdybos pirmininkas, rajono tarybos narys pastebėjo, kad jei ne specialistai, iš kurių akių sklinda gerumas ir meilė tiems vaikams, kas žino, ar būtų šis centras toks triukšmingas. Šiandiengi čia šurmuliuoja mūsų miesto vaikai. Pasibaigus pamokoms, čia jie susirenka pažaisti, pailsėti ir žinoma paruošti pamokas. Sakyčiau, kad labai galim džiaugtis, mes dirbam 5 metus nuo 2008-ųjų. Galima sakyti, užaugo vieną kartą vaikų ir džiaugiamės, kad mūsų tie patys pirmieji vaikai, nu jie šiek tiek būna kitokie, mūsų užauginti, mūsų sušildyti ir aišku su malonumu visada priimame naujus ir jie vis ateina ir visų laukiamės. Iš tikrųjų dabar mes kaip tik mūsų projektas jau šitas artėja į pabaigą ir dabar mes pateikėme paraišką naujam projektui. Ir jeigu mums pasiseks, tai šiame projekte mes esam numatę naujus prioritus, išlaikyti senus, bet ir yra šiek tiek jie papildyti, turim tam tikrų ten pateikę naujų sumanimų, bet nenorim, kaip sakant, pirmą pasakyti, gali ir neįsipildyti. Tai mes, jeigu projektas mums pasiseks, tada ir mes pasakysim, kokių naujovių norim savo dienos centre. Merginos, iš oro negyvenat, sakykime, patalpos taip savivaldybės suteikia, visa kita iš kur? Iš kur baldai, iš kur maitinimas, iš kur elementarios priemonės, kaip čia vyksta viskas? Baldukus mums aukojo ir Vokiečių Raudonasis kryžius ir mes labai labai šiltai draugaujam su Norvegijam. Yra tokia privačių žmonių organizacija Širdies į širdį, tai va, šitie žmonės mums labai daug aukoja. Netgi tokius dalykus kaip kalėdinės dovanas. Tai mums labai labai šilta ir džiugina. O vaikams Norvegai atsiunčia vilnonės kojinės. Nes matot, Raseiniuose nėra kam numegzti vilnonių kojinių, o Norvegai moka numegzti. Sodra informuoja, kad nuo šių metų sausio pirmos dienos įsigaliojo nauja tvarka skaičiuojant pensijas. Pakeitimuose numatyta, jog žmonės nuo šiol gali rinktis, už kurį laikotarpį pageidauja, kad būtų skaičiuojama pensija. Ar koeficientas skaičiuojamas nuo 1994 metų ar iki 1994 metų. Iki šiol pensijos skaičiuojamas būdavo 2 koeficientais, o dabar žmogus, atsižvelgiantis į tai, kuriame laikotarpyje gaudavo didesnį atlyginimą, tą metą ir galės pasirinkti. Apskaičiuojant pensijas, žmogus turės teisę rinktis, iš kokių pajamų jam bus skaičiuojamas draudžiamųjų pajamų koeficientas. Na, kitaip sakant, kaip bus jam apskaičiuojama pensija? Pagal dabar naujai priimta šitą, nu, čia gal ir ne naujai priimta įstatymą, šiaip jau pensijos yra skiriamas pagal seną 94 metais priimta, nuo 95 metų sausio pirmos galiojantį įstatymą, čia yra pakeisti tik tai kai kurie įstatymų straipsniai. Ir pagal šituos pakeitimus žmogus turės teisę rinktis.
jam yra naudingiau, kad būtų apskaičiuojama pensija. Tai yra, ar galėtų būti paimamos pajamos visas nuo 94 metų, bet jeigu jis mano, kad jam yra naudingiau, kad būtų paimamas uždarbis iki 94 metų. Tuo įsenoji tvarka. Tokia tvarka buvo visą laiką skaičiuojama pensija. Jinai dabar apskaičiuojama, šiaip jau, kad būtų aiškiau, pensija sudaro iš trijų dalių, tai yra pagrindinė pensijos dalis, jeigu žmogus turi stažą, pilną stažą, tai pagrindinė pensijos dalis yra 110% bazinės pensijos, tai jau jinai yra garantuota visiems, tiems, kurie turi pilną stažą, na, 30 metų. Antroji dalis jau priklauso nuo uždarbio. Ir ta antra dalis taipogi susideda iš iki šiol susidėjo iš dviejų dalių. Tai yra viena dalis, kada imamas uždarbis iki 94 metų ir antra dalis, kada imamas uždarbis nuo 94 metų. Tai pagrindinė esmė, pagrindinis pasikeitimas ir naujovė, tai kad dabar nuo sausio pirmos besikreipinti žmogus, kuriam pirmą kartą skiriama pensija, arba kuriam pensija skiriama iš naujo turint, na, įgyjus išdirbus papildomai vienerius metus. Turint stažo, viskas nuo 94 metų, kitaip sakant, tada jau papildoma pensijos dalis susideda tik tai iš vienos dalies. Viskas nuo 94 metų, stažas visas įgytas iš abiejų laikotarpių, arba jeigu jam tai yra naudingiau, tada imami ir senieji metai. Senieji metai tai yra tas laikotarpio nuo 84 iki 94, paeiliui einantis 5 jam palankiausi metai. Na, be vėjonės, yra labai individualus žmogus, turbūt jaučia, kada jo didesnis atlyginimas buvo uždarbis, bet paskaičiuoti, žinoma, yra labai sunku. Kada bus pristatytas uždarbis, jam bus paskaičiuota, jau čia programinės įrangos būdu, būtų nustatyta. Tokie yra esmė. Tai kas gali kreiptis ir kam taikoma, dar priminkite? Šitą tikrai norėčiau labai smarkiai akcentuoti, kad pensijos nebus apskritai perskaičiuojamas. Na, automatiškai, taip kaip būdavome pratę, ten pasikeitė kas nors ir visas pensijas perskaičiuojam. Šitas įstatymas yra taikomas tiem žmonėms, kurie pirmą kartą įeis į pensiją, beje, tai galioja ne tik tai senatvės pensijai, tai yra ir netekto darbingumo, tai yra ir iš ankstiniam senatvės pensijom, tai yra ir našlių pensijom, našlaičių pensijom. Tai tie, kurie išeis į pensiją šiais metais, nuo sausio pirmos, ir tie, kurie kreipsis dėl pensijos skirimo iš naujo, įgyjus papildomai vienerius metus stažo. Tai nėra pensijos perskaičiavimas. Po pensijos paskirimo, kai žmogus išdirba papildomai vienerius metus, tada pensija yra skiriama iš naujo. Na, o tie žmonės, kuriems pensijos yra paskirtos anksčiau, tie, kurie neturi teisės į pensijos skirimą iš naujo, tai yra, kad jie neturi papildomai po pensijos paskirimo išdirbę vienerių metų, tiems nebus teisės kreiptis. Jie neturės teisės kreiptis dėl šitos pensijos skirimo iš naujo ir jiems šitas įstatymas nebus taikomas. Kitaip sakant, nėra automatinis perskaičiavimas, tai yra šita tvarka taikoma naujai skiriamom pensijom. Pasak vedėjos, ar tokie pakeitimai yra gerai šalies gyventojams, gali pasakyti kiekvienas individualiai. Tačiau gerai yra tai, kad žmogus turi galimybę rinktis. Praėjusį savaitgalį internetiniuose portaluose pasirodė informacija, kad beveik 80 tūkstančių Lietuvos gyventojų iš vandentiekio gauna fluorų persotintą geriamą į vandenį. Pasak valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos fluoro nustatyta riba viršė 103 vandenvietės, tarp jų ir Raseinių rajone. Tačiau situacija tikrai nėra tokia, dėl kurios turėtume sunerimti. Už visą respubliką negalėčiau kalbėti, kadangi neturiu tokios informacijos, kad ten patikslint. Va, o pas mūsų iš eksploatuojimų 46 vandenviečių, tai dviejose vandenvietėse būtų pagėdaujamas geresnis vandens kokybės, geresnė kokybės standartai. Čia turime mini florą. Nes daleiskim yra giliuose ir nemakčiuose, kalbėkim tai, problematiniai sprendimai. Tai viršė normas giliuose truputėlį ir šiek tiek nemakčiuose.
Turim suderinimą su valstybinė maisto veterinarijos tarnyba, kas liečia gilius, tai yra leidžiama eksploatuoti, žiūrėti pastoviai, siekti tą gręžinį, kadangi fluoro kiekis yra sviruojantis, gali būti mažiau, gali būti daugiau. Kadangi ten yra randama 1,7, kai yra leidžiama 1,5 mg litre, o kas liečia nemakščius, tai šią vasarą planuojama naują gręžinį atlikti kitose sluoksniuose, kur atlikus žvalgybinį gręžinį, aš manau, mes rasim vandenį bijau, be nefluoruotą. Praėję metai bendrai Danijos ir Lietuvos uždarai akciniai bendrovei Norvelita buvo kupina iššūkių. Smarkiai plėtėsi gamybos ir eksporto mastai, didėja darbuotojų skaičius, o kur dar skandalas su stipriu politiniu prieskoniu. Tačiau 2012 jau užmarštyje, 2013 tik prasidėjo. Jau tradicija yra tapę, kad šios įmonės darbuotojai tada, kada mes visi švenčiame kalėdinių naujametinių laikotarpių, dirba net po kelias pamainas. Švenčių metu Norvelitos gaminamos produkcijos paklausa išaugo 10-teriopai. Tad atslūgus šventiniam darbymečiui visas gausus kolektyvas pakviestas pasidžiaugti atėjusiais naujais metais. Kasmet čia pobūviai turi vis kitokias temas, pernai prisiminti animacinių filmų, meninių filmų herojai, šiemet vakaro tema – pasaulio šalys. Tad tarp besilinksminančių buvo galima pamatyti Norvelitos darbuotojų ir su indiškais, rusiškais, žydiškais, lietuviškais ar net rytietiškais tautiniais apdarais. Ir kodėlgi Norvelita ne imperija, juokavo įmonės savininkai, šiam pobūviui pasirinkę Romos laikų valdovų rūbus. Šiandien turėtume jūs, mes esame Viktorija ir Jordanas, kurie labai didžiuojamės, kurie tikrai dėkojame jums, kad jūs esate su mumis, nes mes ne visada būname patys geriausi, ne visada mūsų kieme būna šventė, galbūt ne visada būna lengvai ir paprasta, bet patikėkit, mes tikrai labai labai stengiamės, kad visiems mums būtų kažkiek geriau, kad mes jaustumėmės patikimai ir drąsiai, kad mes tikrai žinotumėm, ką mes darysim rytoj, ką darys mūsų vaikai, kad mes būtumėm saugus savo šeimose. Ir jeigu mums tikrai neužtenka asmeniškai laiko prie kiekvieno ir su kiekvienu pabūti, tai žinotumėt, kad visą laiką mes vis galvojam apie visus, jeigu ne individualiai, tai kaip komanda tikrai taip. Ačiū labai ir aš tikiuosi, tikrai šiandien bus labai linksmas ir gražus vakaras. Na, šiandien tikrai turbūt galbūt perteikėm kitą prasme. Ir aš šiandien pasirodžiu prieš jūs su tam tikrą aprangą, bet aš tikrai galiu su jie rodytis, nes aš tikrai didžiuoju jumis ir aš esu išdidus, kad turiu tikrai tokį gausų stiprų kolektyvą, kuris gali daug ką nugalėti, kurio turbūt tikrai mūsų visos sėkmių visi tikrai labai daug kas pavydi, mes kartais ir turim nemažai priešų ir turim draugų, kuriuos mus palaiko, bet vien dėl to, kad jūs esate tokie stiprus, tai tikrai mūsų konkurentam ir aplinkiniam ir dar kažkas ne visiems kas labai tikrai patinka, bet ir druskos, ir cukraus, ir vienu žodžiu viską reikia patirt per save įgyvendinti, tada tu supranti, kas yra gyvenimas ir kas yra sėkmė, kas yra laimė, kas yra praradimas, tu tada visai kitaip žiūri. Audringos ovacijos, jums šių dviejų žmonių gimtadienis! Jau 17 kartą vykstančios šventės metu yra pagerbiami geriausiai įmonės darbuotojai. Įmonės savininkė Viktorija Kenstavičienė sveikindama darbuotojus kalbėjo, kad nuo šiol atverčiamas naujas Norvelitos tradicijų lapas. Už nuoširdų ir ilgametį darbą įmonės specialistai bus apdovanojami garbės ženklu. Šio ženklo sertifikate rašome metalas žalvaris, dengtas 24 karatų auksu, juvelyrinė amalė ir juosta muaras. Garbės ženklai įteikti pirmiesiems 5 Norvelitos darbuotojams. Janinai Bitieniai, Laimutei Jurašieniai, Vidonijai Mosėdieniniai, Stasiui Pielekiui, Reginai Grigaliūneniai. Kiekvienas apdovanotas Norvelitos garbės ženklų buvo pakviestas nusifotografuoti ir pasirašyti įmonės garbės knygoje.
Ši tradicija dar tik pradėta, sakė personalo skyriaus vadovė, rajono tarybos narė Regina Petrokienė. Yra daug įmonėje dirbančių specialistų, kurie verti Norvelitos garbės ženklo ir juo bus apdovanoti ateityje. Už kruopštų darbą ir lojalumą įmonei padėkos raštais apdovanota daugiau kaip 60 įmonės darbuotojų, tarp jų viena ir reguliariai, tarp įmonės geriausiųjų sąraše atsiduriančių Norvelitos senbuvė Aušra Daukšienė. Norvelitos personalo skyriaus vadovė Regina Petrokienė ypatingą ačiū sakė SOS komandos darbuotojams. Pasak jos, tai Norvelitos darbuotojų būrys, kurie nedvejodami sutiko tą pačią dieną bei iš ankstinio pasiruošimo leistis į komandiruotę Vokietijoje. Produkcijos gamyba komandinis darbas ir, kaip sakė įmonės savininkė Viktorija Kenstavičienė, visi Norvelitos darbuotojai verti tik gražiausių padėko žodžių. Praėjusiais metais keitėsi ir Norvelitos vadovybė. Nuo 2012 metų spalio mėnesio šiai žuvų perdirbimo įmonei vadovauti pradėjo Vidmantas Globys, iki šios 7 metus ėjęs finansų direktoriaus pareigas. Lietuvos ir Norvegijos uždaros akcinės bendrovės Norvelitai kūrėjas ir vienas iš akcininkų Jordanas Kenstavičius pasitraukė iš generalinio direktoriaus pareigų ir tapo įmonės valdybos pirmininku. Po gražių sveikinimų, apdovanojimų ir padėkų metas linksmybėms, kurios kaip visuomet buvo įspūdingos. Dėkuoju už dėmesį. Jūs matėte informacinę laidą mūsų savaitę su naujausiomis žiniomis. Susitiksime jau ateinančią savaitę, kaip įpratote, 18 valandą.